Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose jau apsnigta Utena. Ir čia, daugiafunkciame sporto centre, jau greitai prasidės citadelė KMT. Mato grįžminę užtvaro tubeliai prieš skučą. Ir gražus metimas aukštai iš treneriai patikė varžovų pavojingus žaidėjus dengti aukštesniems. Auklėtiniams čia kitą atakos tesinį. Sergiūnas Raterfordui. Tubelis iš toli metą ir pataiko. Nuo kamulio atiniškių centras Gipsas. Tubeliai vėl atakuoja iš toli, Tubelis ir vėl pataiko. Šaulys jam nebloga galimybė ir jie efektyviai naudoja. Ir puikus perdavimas ir kaip gražiai čia atsidengė baudos aikštelė. Krašta Janavičiai, Pacevičiaus užtvara iki galo. Janavičius, Pacevičiai atsitrenkė Zakas. Janavičius atsidengė ir gauna stogą. Gipsas klysta penavo, perskaitėjo sumanimą, kištelė ranką, perimtas kamuolys ir kaip kautiniškių. Beniušio užtvara Valinskui ir Valinskas netidžiai nerupestingai atlieka perdavimą Skučiai Smitojo. Tas Sergiūnas yra oponentą. Skučas prieš Tubelį bando nusistumti ir sėkmingai tą daro. Sergiūnas jau suranda nedengiamą Skučio ties perimetru. Netaikliai pabėga Tubelis ir kala kamuolį iš viršaus. Įmeta kamuolį Raterfordas puikiai Tubeliui. 2-2 puikiai. Maronka išeina iš priekio, neleido priimti kamuolį Vranešui. Penavo per Tubelio, iš jų štai iškeltą ranką ir... 2-2 Janavičius su Pacevičium ir kaip gražiai klaidina. Šakelnio pabaigos Skučas. Maronka, skersas perdavimas, suranda Joną Zaką ir bravo. Spaudimas nuo galinės linijos. Beniušis pabėga nuo Pacevičiaus ir galo kamuolį iš jų. Sergiūnas į kairę. Per varžovų rankų mišką atakavo, nepataikė Pacevičius pačiu. Zakas, užtvara Girdžiūnai, Janavičius įkišė kamuolį savo vidurio puolėje ir tas atgal Šauliui. Maronkas, rekordinis Juvės pranašumas, 11 taškų. Ir čia Lambrechtas pabėga nuo Sederevičiaus. Taigi, citadėlė Gipsas. Praranda kamuolį, Didžgalvis ir Norinčius. Viskas, 92-78, įtikinama pergalė švenčio Juni Klapkaisino Juventus.